aš Simona Bandita ir vakar gavau iššūkį iš savo gero draugo Petro Nausėdos ir taip pat labai kieto ledo ritulininko sudalyvauti ir taip pat prisidėti prie akcijos ir susipilti ledinio vandens sau ant galvos. Tai Petras vakar iš tikrųjų parodė aukštą klasę ir nu, žinokit, ateiti ir pakonkuruoti su ledo pilna mašina, manau, kad yra pakankamai stipru, todėl nežinau, ką daugiau galėčiau padaryti, kaip tik tai pasikviesti patį ledimiškiausią ir geidžiamiausią Lietuvos jaunikį. Vaidai Baumila, šalma, pilna vandens! Dalinai šlapia, bet ačiū, akcija buvo labai šalta. Ir ką noriu pasakyti, kad kviečiu tris taip pat žmonės prisidėti prie akcijos ir ne tik apsipilti vandenį, bet ir paukoti pinigų. Tai savo labai gerai draugiai Gintarijai Grevičiūtei linkiu sėkmės apsipilant vandeniu. Raulis Mamadly buvo išimtas klausytojų, taip pat ir Raulį. Ir vaidukai, tu puikus esi akcijos dalyvis, tai manau, kad sudalyvausi, ne? Taip. Gerai.